Tai laikas, kai prisimename išėjusius. Neretai noras pagerbti mirusiuosius, siekis kompensuoti ne visada pakankamai ir kokybiškai praleistą laiką, neišsakytų žodžius. Vis tik yra kapų, kurių dėl vienokių ar kitokių priežasčių neprižiūri niekas. Alytaus įmonės skausmo užuovėje darbuotojai uždega žvakes ant daugybės anapilin išėjusiųjų, kurių prisiminti nebėra kam kapų. Simbolinė ant kapo uždegtos žvakelės liepsnele pagerbtas kiekvieno išėjusiojo atminimas. Daugybė žvakučių skausmo užuovėjos darbuotojai uždega Daugų gatvės kapinėse, kur surengta visų mirusiųjų pagerbimo akcija uždegant didžiulę M raidę. Pirmąją romėniškos kilmės žodžio memorija, reiškiančio atminimą raidę. Visi kapinių lankytojai kviečiami uždegti po žvakelę, taip pagerbiant visų išėjusiųjų atminimą ir parodant savo pagarbą amžinybei. Šita diena tai yra tokia kaip ir visuotinį ir pereini, ne tik prisimeni, ne tik savo pačius artimiausius, nes tik, sakykime, tėvus, senelius ir taip toliau, bet prisimeni ir daug daugiau išėjusių ir netgi ant tų, kur matai, kad nedega visiškai, niekas neuždegė, tiesiog šitą dieną būtent tu prisimeni visus. Ne tik per lapkričio pirmą, bet ir per kitas dienas tos kapus lankom, tiesiog lapkričio pirmą, tiesiog Lietuvė mums tokia, kad kaip ir svarbi diena. Uždegiau žvakutę, kas negali to padaryti. O dabar tuo labiau, kai ne visi gali parvykti, tai čia labai graži misija. Labai graži idėja, ne pirmus metus pats matau. O ir tikrai kiekvienais metais uždegu žvakutę, stengiuosi uždegti. Tai tikrai patinka ir už tokią idėją, kad įstaigos irgi prisideda prie mūsų, prie tos pagarbos mirusiems. Vienas svarbiausių akcijos memorija tikslų – palaikyti mirusių pagerbimo tradiciją, paraginti jaunimą, saugoti šiuos papročius. Prisimint tuos, kur išėjo, tų, kur nebėra. Ir dar plus papasakoti jiems, kurie net nežinojo apie juos. Ir pernai tikrai mačiau ir be abejo, kad ir labai gražu. Ir vat, būtent tai, kas yra dabar, tai irgi labai iš tikrųjų mielą malonų. Mirusiųjų pagerbimo akcija profesionalias laidojimo paslaugas teikianti įmonė skausmo užuovėja savo iniciatyvą rengė jau ketvirtus metus iš eilės. Pirmą kartą M raide išdėliotos žvakės buvo uždegtos įmonės prieigose Rūtų gatvėje. Kadangi akcija sulaukė didelio lytiškių palaikymo, ji perkelta į Daugų gatvės kapines, kur šiomis dienomis apsilanko daugybė artimųjų aplankyti atvykstančių žmonių. Skausmo užuovėja turi 24 metų patirtį laidojimo, kremavimo, kapinių priežiūros ir floristikos paslaugų srityse. Čia profesionali pagalba sunkia akimirka teikiama bet kuriuo paros metu.